Mokomės piešti. Nupieškime pusę apskritimų, auseles, akytes, nosį, burnytę, priekinę koją, nugarytę, galinę koją, kitą priekinę kojelę, kitą galinę kojelę ir uodegą. Akytes, auseles, ūsus, nagučius, štai katinėlis, nuspalvinkime. Piešiame apsivertusią širdelę. Nosį, akytes, ausis. Liežuvį, kūną ir priekinės kojas, galinės kojas ir uodegą. Štai šuniukas, nuspalvinkime. Piešiame apskritimą, plaukų linijas, akytes, burnytę, suknelę, kojytes, rankas, batukus, rankytes, plaukučius, kitą kasą. Kaspinėliai, štai mergaitė, nuspalvinkime. Piešiam apskritimą, plaukučių liniją, akytes, nosį, burnytę, kvadratėlį pilvukui, kojytes irgi kaip kvadratėlius, pėdutės batelius, rankas, štai ir berniukas. Nuspalvinkime. Ačiū, kad žiūrėjote, vaikučiai. O dabar, nagi, piešiame. Ate.